Dabar pasimokysim ir sužinosime, kaip akordus groti dešinę ranką. Kad išgauti reikiamą ritmą, naudojama tik tai 4 judesiai. Reiškia, su nykščiu mes galima prabraukti žemyn, galima aukštyn, su visais galime trinktelti, vėlgi žemyn arba aukštyn. Ką tai mums duoda? Pažiūrėkime, su nykščiu braukdami žemyn, mes užgaunam pagalvėlę, garsas pakankamai švelnus, natūraliai gaunas. Braukdami atgal, jau užgauname su nagu, plus nuo žemų aukštų stygų. Reiškia, garsas žymiai aštresnis. Jeigu mes trenkiam su visais pirštais, čia dalyvauja ir nagai, ir daugiau jėgos, dažniausiai gausis akcentas, gausis garsiausiai. Ir braukdami su visais atgal, dalyvauja pagalvėlės pagrinde, ne, garsas gaunasi pakankamai tylus. Ne, už tai gaunasi švelnus, aštrus, akcentuotas garsus ir tylus. Ne, mes turim 4 diapazonus, iš kurių galima tada daryti. Jeigu norim suteikti monotoniškumą, mes naudosim vieną kažkokį būdą arba du. O jeigu norėsim labiau išreiškinti, naudosim visus 4. Netgi visokioj ispaniškoj muzikai, kada atrodo kažkokie labiau sudėtingi mušimai akordų, iš tikrųjų naudojama tie patys. Už tai labai rekomenduočiau jums pasimokyti šituos 4 judesius. Su nykščiu ten atgal. Ir su visais pirštais. Nes paprastai žemyn gaunas, nes tai natūraliai atgal, dažnai užkimba pirštai. Bet vėlgi, žinokite, viskas atpalaiduota, ranka visiškai laisva, viską darom natūraliai, švelniai, be jokios įtampos. Įtempiam ir nebraukiam pirštas, ar ne, mes mušam. Nereikia specialiai, nebent jeigu tai bus parašyta. Tai va, tok prisiminkite, 4 judesiai, kurie mums leis išgauti ritmą, bet kokį. Nykščiu žemyn, aukštyn, su visu žemyn, aukštyn. Paskui mes pasimokysime konkretesnius ritmus. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ar patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.